Na kągi, sveiki visi, su jumis kanalas Muskimbana, ir šiandien darau dar vieną video. Šiandien atvažiavom prie tokio tvenkinio pažvejot. Pasiėmėm sektorių, mūsų 4 sektorius yra. Čia va tokią terasą turim, namelį, viską. Tai būsim per naktį, paliko savininks mums dovanėlių biškelį. Tai jo, sėdėsim ant karpio, bet yra čia visokios žuvies, tai gal kažką įdomesnio dar pagausim. Karpiniai kotai mano 2 nauji, irgi reikia apžuvinti, visai gerai būtų. Turiu vieną feederį, yra mūsų stovas, mano stovas irgi naujas visiškai. Tai žodžiu, daug ką išbandysiu naujo. Nu ir bandysim šiandien kažką gero įkalt per parą žvejybos. Tai dabar einam ruoštis. Nu ką, darom pašarą, šaunam turbo miksą 800 gramų pradžiai. Dabar šaunam spūd miksą irgi 800. Vis tiek parą būsim, tai užteks manau. Nu ką, turim pašariuką. Nu ir dabar dar šausim tutti frutti boilių. Kokių porą saujų jaučiu pilnų. Dar porą saujų patraiškysiu. Visai lengvai traiškosiu. Biškai patraiškysiu ir va, turėsim va tokio mikso. Tada su spomba šersim. Nu ką, sudėjau boilių sutraiškiau. Prisiminiau dar, kad kanapių turiu. Išsiviriau pusę kilogramą. Tai pilam ir kanapės. Dalį pasiliksiu į pašarą. Dalį čia išmaišysim. Tos kanapės gali būti nemažai. Karpiai patinka. Biškai galim pilt, manau. O šito į pašarą sudėsiu. Pašarą naudosiu, dabar eisiu darytis. Opa. Va tokį. Madiksą braškės. Visai pasiteisinęs, man yra 3 kg išėjo, tai mums nakčiai sočiai užteks, gal dabar pusę padarysiu net. Ir kanapės dar sudėsiu. O žvejosim tai tik ant boilių. Čia turiu spombą. Ir daugiau turim visokių įvairiausių mažesnių, didesnių boilių. Tai va žodžiu, bandysim. Nu ką, turim pašarą padarytą, turim spombą, turim kotą. Dabar dėsiuos pašarą ir susišersim taškus. Nerodysiu, bet einu dabar sumėtyt. Nu ką, mesiuos feederį, ant method feeder sistemėlės, porą boiliukų šoviau, ananasinį ir dar čia kažkokį nebepamenu. Ir palei žolę čia galvoju užsimest ant šoninės pusės ir pabandysim kažką pagauti. O daugiau viską tenai susišėriam su spombo link tos salos, prie tų žolių į tą pusę ir ant gylio bandysim kažką. Nu ką, pirmieji kibimai, ką tik tą užsimetėm, dabar užsimečiau pirmą karpinę meškerę, buvau feederį užmetęs, bet norėjau permest ir buvo ką tik kelt pradėję, biškį pakėlė. Kažkas judino, bet boilis ten labai didelis uždėtas, tai nežinau. Bet kelia. O. Kelia. Op. Ne, jaučiu nėra. Bet lyg tai kažką jaučiau. Ai, žolės jaučiu. Jo. Eik, so. Ant štai tokio boilio, vat. Buvo išvažiavimas, ką tik. Nu, ne išvažiavimas, bet kėlė jau. Nu ką, yra veiksmo biškai. Nu žodžiu, turim problemą su vėju, labai pypsi pastoviai, nes judinu ir beždžionėlės, ir valą judinu. Nesuprasi, kada kibims, o kada čia jau gal ir kibimas atleidinėja. Čia jau buvo pradėję atleidinėti, atrodo. Nu ką, pirms išvažiavims turiu. Yra pirmas žuvis, eik tu. Nuėję. Jo, bet tokį svorį jaučiau gerą. Eik savo. Nu ką, pirms išvažiavimas buvo, kažkas nuėjo. Į kairę labai. Į kairę nutempė. Virš valų, eik tu. Jo, ką tik užsimečiau. Žodžiu, kibo ant va tokio vėl raudono boiliuko. Ir buvau puva užsidėjęs 8 gramų šėryklą. Ne šėryklą, svarelis. Žodžiu. Ką laukiam toliau? Eina savo. Jau smagu daras. Nu
ką, vėl viskas sumesta. Laukiam dar vieną išvažiavimą. Nu, duom šį švarę. Geras. Per prievartą labai netenka žolių. Ui, žvynis man rodos. Suodite. Pasme. Nu, blemba, bandom. Eik, tu gražus. O, vyra. Išvažiavo irgi kaimynai. Palauk, matą paleidinai. Tai čia... Na gerai. Atėdėsi? Bet tai kai čia hibrid? Karpė, karosa hibridas. Tikrai ne karpis ir ne karosas. Tokio dar nesu pagavęs. Bėjuoto miškį. Suvelikti žiūrų miškė, bam! Eik, turim pirmą karpio karoso hibridą greičiausiai. Panašu kažkas. Vam, boiliuko gražiai lupytė. Atkabinti? Tuoj. O. Tai su tavim fotkę išausiu. Paleist. Nenori sėrt? Tai čia kad čia būtų. Nereikia. Gerai, leidžiam. Pirma žuvis yra. Žodžiu, kai visada aš su nuotykiais. Papūtė stipriai vėjas, apvirto mano stovs, nukrito meškerės ir visi signalizatoriai į vandenį krito, su visu šituo atsikabino, nes apvirto pilnai. Tai nuskenda, teko eit maudytis, įbridau, ištraukiau, nu, bet vandeniui atsparus turėtų būti. Tai kol kas veik, nežinau. Tikėkimės nesutrumpins, nes minus 8 eurų būtų, tai nelabai fainai. Nu ką, prabuvom, nežinau kiek valandų, dabar yra lygiai 3, prabuvom kokias 2-3 valandas be kibimo, žiauriai sukilo vėjas, apsiniaukė, nu ir duom šią dar vieną įvairavo. Kur greipšt? Ai va. Da, vieną žuveliuką turim. O? Veidrovinis. Ai ne, vėl. Vėl žvynius, bet didesnis. Ui, tur nuėjo. Atsikabino. Bet šit didesnis, va, kokį 3 kilų. Eik, savo. Ką, sėdam toliau, laukiam. Turiu. Ui, tu geras. Turiu kažką baisiai gerą. Baisiai gerą. Seni, baisiai gerą. Filmuoju. Bet seni, baisiai gerą. Gali ištrauk mano dešinę meškerę. Suviniok kokšiam. Seni, baisiai gerą. Pirma žuvis ant tos meškerės. Karpinės. Pala, gal dragą reiktų atsileisti jų. Tai nereiks viniok, tik. Žodžiu, buvom namelį, valgiam ir pradėjo drags važiuoti, net kažkodėl nepipsėja, kažkas čia persimetė, bet išgirdau, kaip būgnelis sukas, tiksliau Dominiks išgirdo. Seni, bet žiauriai eina. Ne, nu tipo nėra žiauriai didelis, bet iš pradžio tai žiauriai važiavo. Bet ir dabar važiuojam. Eik, savo. Šiaip nežinau. Jo, į dešinę nuvarė.
Aišku, problemas tam. Palauk. Jo. Biškau. Nu, palauk to. Sunkiai žiūrėt. Tai jis manęs. Jo. Prieš ne. Ui. Ui. Kažkas tam. Ačiū. Aš čia gyvenau. Čia ne. Baisiai. Ui. Dieną laukiu. Ne veltui visą dieną nesisekė. Nebesitraukis. Čia to vals trukdo. Imk, nu. Yra. Palašą pėdų įdada. Pala. Jo. Dadam tą meškerę, vėliau atpainėsim. Reikia atkabint pirmą. Nu ką, yra ir mano. Aš iškeliu tą atkabink. Ir dar gražus. Va, toksai storuliukas žvynis. Pažiūrėkit. Pum, pum. Nu ką, darom fotosesiją, biškį trumpą. Nu ką, pagydžiau lūpą. Ir leidžiam gražuolį. Pirma žuvis. Reikėjo palaukti, aišku, dar vieną atsikabina. O. Bet va, turim po vieną. Nu ką, situacija tokia. Esu valty, plaukiu, domšiu ant krantą, traukiu kažką gerą. Įkelsiu nuotrauką, ką ištrauks, bet tik išplaukiau, pakirto. Karpis, neblogas visai. Eik tu. Nu ką, išsitraukia žmogus. Visai neblogą karpiuką. O aš su valtim plaukiau šią tašką, nes su spomba nedametam iki tų žolių. Su meškere dametam, su spomba ne, su masalu tik tai. Bet dabar varau pabiškį šertis, o tuo metu domšė gerą karpį ištraukė visai. Nu ką, čia va žolės, čia krantas. Op, tenai domšė kažkur mano, sektorius tenai su domšės. Turim pašarą. Čia yra dar, opa. Turim šitoj valtelį. Šitą, op. Šitą mesim. Čia mano valas rinkai. Turiu kažką gerą žmonės. Mano valas. Išvažiavo baisiai. Tavo vals dabar blemba, nu. Aha, jis viršai įsikėlė. Eik, supainėja visus valus jau, o dar tik pradėjau traukti. Galiu padėti, nori partraukti, nori? Ne. Žiūrėk, iš šono nepaeis. Ne, aš valas surenku iš viršaus. O jeigu taip? O dabar, eik. Einu į šoną. Neblogas, vėl karpiukas. Žiūrėk, aš turiu kažką. Raudė, žiūrėk, pagavo. Domšė raudė ištraukė, o aš turiu kažką gerai kabiną. Ai, Paroj kamerą. Gerą. Это big fish, blėš. Nusifotkink da. Eik, savo, domšė raudė partraukė. Ruoš graibštą, ką žinau. Čia kitą žiūrėk. Net čia jau suviniojau į mano. Ein, žiūrėk. Žinok, monstras įdomus. Seniai nepatraukė. Seniai ant vietos stovi. Erškės gal? Ne, eršketai žvakės daro. O tas dugne stovi. Tai šams gal. Ne visi. Šams, blemba. Aš galiu suviniuoti irgi nuo viršaus. Suviniuoti meškerę? Blemba, nereiks gal. Pratempsiu prapačią. Tada mano suviniuoti kitą. Žiūrėk, tu savo. Gerai, kad kamerą pajungiau ant powerbanką. Bent jau nufilmuosiu. Bet eik tu. Tėvas paskambino, paklausė, kaip sekas ir iškart išvažiavo. Žodžiu, ištrauksim šitą žuvį ir vėl painiotis ir reikės eit. Nes visas meškeras surinkęs yra. Įlindai žolės nebepajudu. Tiesiog taip ir laikyk, netemk, tiesiog įtembiški ir laikyk. Geras, geras. Kaip čia jums parodyt? Vidrodinis. Jo. O, gražus. Aš jį pasiklausau tą krač. Tas anatas kaip jis apie dubį didesnį. Kaip jis apie dubį didesnį. O? 3 drąsiai. Aš bent jau manau. Blėd, užsikabinai manęs.
Tai pizdaja, palauk. Ui, Jis tai yra tikrai. ant geltono to boilio. Palauk. Tada matau visą valai. Tik pasišėdėm. Tik pasišėdėm. Yra. Eik savo. Nu ką, gražus, čia jau virš 3, man atrodo. Einam foto darytis. Nu va, 4 kg, 200 gramų, ką tik pasvėriau. Neblogas paršiukas toksai. Tikrai neblogas, pagydam, biški žvinai buvo tokie padaužyti. Bet ant vakaro išvažiavo. Nu gal naktį bus dar tokių gražuolių. Eina savo. Tik pasišėrėm su valtim. Buvau nuplaukęs ir iš karto išvažiavo. Ką tik Dominikų kelt pradėjo. Karpę paleidau ir kėlė, bet atleido. Nu ką, vakarinis kliovas prasideda. Nu ką, vakaras. Jau beveik 10 valandą vakarą jaučiu. Visiškas štilius pasidarė. Nurimo, bangelių nebėra. Labai minimalias. Ir matos, burbuliuoja realiai visur. Ne tokie labai stiprus burbulai, bet vienoj kitoj vietoj vis keletas burbuliukų iškyla. Tai žuvis juda. Bandau dabar su feederiu mėtyt mažesnį wafterį užsidėjęs į burbulus. Tai gal tokią taktiką pasiteisins, o karpinės meškerės ant kuršiai yra užmestas. Ir laukiam dar vieną gerą karpę. Ant abiejų didelį boilį uždėti. Ir žiūrim, gal kažkas prašaus dar. Ir šitą užkabina, galvoju, žinot, tos šie. Nu ką, tai dabar persimetiniau. Ką tik buvau pasakęs, kad štilius. Ir žodžio esmė, uiktų kaip eina. Ir esmė toje, kad iššoko karpis ten. Ir burbuliavo tenai visur. Nu ir iš karto užkibo dabar. Vadinas aktyvus jie. Bet šitas nėra labai didelis, bet... Eik, savo, dar vienas žuvis. Nu ką, domšį ištraukė. Ką čia ištrauksi? Po to aš ištrauksiu didesnį toj. Uiktus. Kas čia? Ne, amūrs. Ar amūrs? Amūrs? Panašus. Žiūri, toks ilgs. Pailgs, nu ir su žvinais. Arba karpis, bet... Vai, te gal duodis iš ten. Amūrs panašu. Tai aš tai didesnį šau. Amūras. Geras. Eik, tu amūrą šovė domšė. Pirmą kartą gyvenime. Eik, tu jo amūr 100%. Seni koks didelis. Eik, tu visą šlapęs aš. Amūrai turi daug daugiau smarvės negu karpiai. Ir aš dar kaip tik sakiau, būtų fainai iššaut kažką apart karpę, kažką įvairesnį. Eik, tu savo. Nes amūrą da pagavę. Tai pagauk, žiūrėk, ką nebūtų svajonė nuplaukus. Tiesioginio to žodžio prasme. Uik, tu koks didelis. Yra. Uik, tu palauk. Nenulaikau. Palaikysiu, gerai. Tegul pavargs. Uik, tu nepasiduot. Amūras, jo. Eik, tu savo. Traukiam. Uik, tu čia kokie 4-5 kilai gal. Atsikabina? Oi, ne, galvau. Pala. Atsikabina. Atlenkia kablį. Eik, tu savo. Išlanksia kablį. Bėlen koksai. Čia kokie nublemba. 4 su viršum kilų tikrai. Daugiau. Reik pasverti iš karto. Eik, tu geras šit. Tenai kažkas išsivertė ir iš karto iškibo. Man matė, kad išsivertė. Eina savo, ant vakarą vos aktyvės gal. 5 kilai. 400. Nu tai numės, ką visą tai bus. Ne, čia jau numetus. Ne, Jo, 5 kilai 200 kokie. O! Išvažiavo Davins ant vakarą, sujudėsi. Eina savo, šits geras, nuvarom pakytę. Nu ką, leidžiam. 5 kg 200. Jau smagus. Jo. Traukiau smagus. Iki krantą lengvai ėjo, ne? Jo, iki krantą ir tada jau į žolės iškart pradėjo. Čia biški. Nu, Kažką gerai kirti. gal ir žvynus, biški čia patepk. Porą pamė. Amūrą 5 kilų ištraukė. Pažiūrėsim, ką aš ištrauksiu. Nu ką leisk.
Kažką gerą kaimyns irgi varė. Nu. Tai aš dabar turiu 30 kg šaut senį. O va. Eina savo. Nu ką, sėdim toliau. Nu va, pažiūrėkit, kas iš kablio beliko. Visas išlankstytas, nu bet atlaikė, atsikabino mūras, tik tai graibštė jau kaip buvo. Nu ką, vėl kibimuko turėjau, ant 2 meškerių. Pirmą ant šitos patempė, tai iš namelio atėjau čia ir tada ant vidurinės irgi patempė. Patempė ir atleido. Visai neblogai. Tuoj gal temstant dar vieną šausim. Nu, kaimyns traukia irgi. Kaimynsai visai pasikūręs jau. Manau, virš 20 žuvų krantę pas jį. Pas mumis biškai silpniau, nu bet nieka. Šausim gal bonusą kokį naktį. Dar ne. Tegul ragai, bet kam esmė, pradėjo kipt, bet jau kim kokias 2-3 minutės. Ir pakel, atleidž, ir taip labai ramiai. Tai biškai net širdis drebnas, gali būti eršketas. Eršketai mėgsta atsargiai kipt. Ir aš eršketą dar gyvenime nepagavęs, tai kad ir nedidelis būtų labai smagu. Nu ką, kibimą turim vakarinį vėl, temstant. Atleidiniai. Pradėjo imt. Ir vėl ant vienos pakibo ir ant kitos dabar. Labai įdomiai. Tai besulbiški. Bet jau taip normaliai. Domšį piniginę pametė. Atleido man pavalą. Turiu. Jo. Nežinau. Gerą. Nu tipo, ne baisiai gerą, bet toksai. Kilograminis gal kažkas. Ištrauk mano tą meškerį. Kurią? Dešinę. Ir aš bandau nuo tavęs atitraukdama. Bet šitą buvo iš senai užmesta, kitą permečiau ką tik. Bet įdom šias meškeras labai im. Neleidžiu. Nu neleidžiu. Vokščia nuneš tą į žolės. Atsargiai. Nuneš padėk kažkur ant žolių. Jau nebetoli visai yra. Gerai, kad užkabinau, ne? Sorry, seni. Čia ne vėl permest. Čia ne aš čia einu. Taip tingiu jau. Eina savo. Tai dar nedidelis karpiukas, bet. Nu, paimsi. Eina savo, nu. Įdomi šis galva lupa. Amūrs, man rodos. Amūrs? Nemačiau. Ne, manau. Ne taip, kovoj kaip amūrs. Tai kad tas pašus. Bet tai turi jėgos. Nu kas čia yra, kaip jis taip nepasiduoda, aš nesuprantu, jis nėra labai didelis. Čia. Tai eina savo. Vis tiek emocija, tai belė kokia gera, žinokit. Patariu visiems į komercinį telkinį atvažiuoti pagaudyti kažkada. Yra darbo, nėra lengva pagauti, nu bet žuvis gražios. Dėl lelyjas įsėda. Bent atsikabint galėtų nuo mano... O gal rimtai amūrsko, taip iš pradžių taip lengvai ėja. Kažkokia nugara keista, tai tokia ilga. Vėl žolės. Man padliučino. O? Palauk dar, palauk. Ir piso į galą. Neliestų dar jo. Eik, tu savo dabar datą surinks. Ne. Damba, stipriai laikau. Atsikabint savo į galvą kaip parys. Amūrus. Amūrus. Tai, kad savo vėl išvažiavo. Bet tie amūrai pasiutė gerai, kad aš taip greito paėmiau, bet tu matai dar kiek jėgos turėjo.
tu savo į kairę dabar į mano feederį. Alio. Palauk, dabar yra operacija. Chaosas vyksta dabar. Mes žuvį traukiam, sakyk, ko nori greit. Kas? Aš filmuoju, domšia ramiai. Kurva, smegenis, kiek nežinai. Eina, savo, negaliu ištraukti niekaip. Dabar pradėjau važiuoti iki vidurio ežero, tai nuvažiuoti. Tu gali eit mėgot, aš kai bus prie krantą pakviesi. Čia daug netrau. Nu ir vėl važiuoju. Eik, tu savo sėdi. Tu galėsi sužinoti mūsų teisėjai. Nu tai kaip visada, žinai. Turiu aplenkti. Domšia pagavo mažiuką sazaniuką išvinuotą, aš pagau didesnį. Domšia veidrodinį, aš pagau didesnį. Domšia mūrą, nu tai turiu pagau didesnį. Žvenkite, kas neįdama. Nu jau lyn seniai, tu pažiūrėk, kokius ranus šauna. Eik tu savo, nu. Kas per nesąmonę, aš nesuprantu, iš kur tiek jėgos po žuvį. Bet iš pradžių taip lengvai jie, nu kas yra? Gyvenimo įspūdžių geriausia žvyba gyvenime. Eikit savo, nu pažiūrėkit, žmonės, ką jis daro. Taip, kuo aukščiau laikyk to eis, anksčiau bus įdugnai. Nu bandom kelt, nu. Nu, matau. Eik savo man riešas, kaut. Seniai amūras. Pala, aš galiu bandyti savo valą, čia atkujenį. Nereik. Jis yra ant viršų savo. Ruožda gal netilpsi. Eina, savo vėl tas lelijas. Nu ką, 5,5 kg, gražus amūras. Ilga kova graži buvo. Leidžiam. Op, atsiplaukia. Suspurdėjo ir lėkė. Bet broliukai tokie panašus, eina savo. Nu ką, metamės vėl. Nu žodžiu, dabar po amūro visas meškeras kaip visada supintas. Tai einam viską nukirpt, per naują rištis ir lauksama nakties monstrų. Nu žodžiu, persimečiau visas meškeras. Viskas paruošta ir laukiam. O kaimynam ką tik meškerį įtraukė į vandenį. Jo. Tai dabar plauk gaudyt. Nu, su bairiais mes čia smagiai laiką leidžiam. A? Eisi tai. Nu žodžiu, kaimynai plaukia. O mes laukiam. Tai va, guliu lovai dabar. Tai žodžiu, dabar mumis taip žadina. Realiai paguliu kelias minutės, nu gerai, 10 minučių. Jau prisnūstu, supips. Iškart šoku į tapkės einu ir tada nieko ten nebūn. Tai karpį kol kas mum mėgot neleidžia. Bet pabandysim dar kartą. Kaliau ant feederio kažką įvairavau. Nežinau ar didelę, bet kažką turiu. Ant feederiuko blemba. Ant mažo vafterio, mažas kabliukas, tai nežinau ar ištrauksiu. Nes, nu tikrai, kad nelynas koks. Kažkas gero. Nu karpis turėtų būti. Bet tampia ir sėdu. Nu palaukit, aš jum pabandysiu jungt šviesą. Jeigu kažkas matysis. Domšia miega. Asilas. Gal kažkaip vien susitvarkysiu. Tai dabar iš karto būtų gerai graibšto pasimti. Reikia atsileisti stabdį. Gerai mum, kad nesurinktų kitų meškerių. Čia kampą, palaukit, valą reikia dasukti. Čia pintas valas, tai normaliai viskas turėtų būti. Aišku, nieko jūs nemato, tamsu. Pusė pirmos dabar yra. Kur ta žuvis yra iš vis? Nežinau, kas čia toks bus. Aišku, spardos biški. Ir kiek man čia 14 minučių vietos belika įrašinėjimui. Reikia susitvarkyti greitai. Taškos. Pikta. Eik, bet ant feederio tai kaifas belenkoks.
Jamam į klyną graibštą. Bandom vairuoti draugą. Op, pasiėmiau. Paėmiau. Tuoj mes čia jį parodysim. Ai, ne. Nežvinuotas. Turim veidrodinį. Kamera sušlapa, bet va. Gražus tuo ištrauksiu. Eik, tu savo. Žodžiu, nuėjo? Žodžiu, aš tą karpį padėjau ant matą ir žiūriu, domšiai išvažiavo. Tai turėjom dubletą, bet žodžiu. Žiūrėk, viens pats susitvarkiau su tokiu ant feederė. Ir ant... Čia prie pat? Oi. Čia prie patų paėmė? Ne, toliau buvau užmetęs. Bet ant feederė ir ant wafterė. Nu žodžiu, domšiai nuėjo. Nu va. 3,5 kg einam paleisim. Gražuolį, bet ant feederio pirmas žuvis man. Smagiai, smagiai. Nu. Op, ramiai, ramiai. Eik, savo. Nori bėgti čia labai. Op. Nu viso, nuplaukė. Nu ką, turim šį ryto kažką nedidelio. Jau baigiu partraukti. Viską čia supynę, aišku. 5 ryto kažkokiu būdu biškį užmigom su Dominiku visai nakčiai. Meškerės užmestas buvo, tai va užkibo žuvis per naktį. Net nejautėm visiškai. Kai lūžom, tai lūžom. Reiks viską persirišt, vėl viską surišo. Karpiuks, koks mažas. Traukiam? Nežinau. Čia aš net nežinau, ant kurios meškerės čia gal ant feederio, jis jį man užkibęs yra, tik tai aš ant šitos partraukiau. Čia viską jau yra supainė. Bet tai koks jis stiprus, blema, toks mažiuks. Čia varosis ant feederį yra užkibęs. Nu, pasvėriau 1,5 kilogramo vis dėlto. Galvau, nei kilogramo nebus, toks nedidelis atrodo. Bet storas. Naleidžiam šitą. Ir viską jisai mums supynė. Viską supynė. Tokią barzdą tenai visišką. Aplink meškerę. Tai dabar eisim painiot. Žodžiu, toliau cirkai. Traukiu žuvį. Ir va tenai. Man ant galo jau nebegaliu susukti valą. Yra du svoriai. Dvi šeryklos. Ir visišką barzdą. O žuvis yra užkibus kažkur lelijose ir aš daugiau jau nebegaliu sukti, nes ten jau barzda. Tai dabar neįsivaizduoju, ką darysiu. Žuvis irgi nėra pati mažiausia. Ką man daryti? Nu vadinas, pasnausti jam. Nu ir įdom šias meškerės įlys. Suvinsim 6 meškerės į vieną. Ne 6, 5. Jo 2 ir mano 3. Jau aš nutraukiau vieną savo, bet ten viskas kabo dar, tai nežinau. Bet, nu aš negaliu daugiau dasukti. Bet irgi ta žuvis į lelijas, į lindus, ką man padaryti. Ai, galėtų atsikabinti, ramiau būtų. Žodžiu, aš bandau dabar šitą karpyt, kol jis iš ten tų lelijų išplauks. Ir bandysim toliau traukti, jeigu dar nenueis. Žodžiu, išsitraukiau
Aišku, jau žuvis nuėjus. Ir viskas gerai. Atsikabino lelijose. Žodžiu, 5:30 ryto. Vėl visas meškeres užsimečiau. Pirma tokia karpių žvejyba mano normali buvo. Tai daug klaidų, iš klaidų bus ko pasimokyt. Ir rytas mano tuščios jau, be valo, kai užmetu pilnai. O iki savo tašką net nedametu, nes tiek susipinę, tiek iškirpau, kad ten nieko to valo nebeliko, tai reiks naują pirkti. Žodžiu, nežinau ką be pais pagaut. Užsimečiau į vidurį, random tiesiog, ne kur šėrėmės, o tiesiog. Tai jeigu dar kažkas užkips, taip atsitiktinai tai užkips. Visai dar pabūsim kažkiek. Tai jo, įdomiai čia taip gaunas, bet gal dar kažkas išvažiuos. Nu ir taip šviesoj viskas atrodo. Darbo vieta. Kada kimba viskas šviečia, pypsi. Tik vat problema, kad mano taškai yra va ten užšerti, o aš esu susimetęs va čia. Kodėl? Nes valo nebeužtenka. Tai nieko gero, bet gal dar kažkas paims. Nu ką, jau baiginėjau viską susipakuoti, viena meškerė lika, gal dar išvažiuos, bet labai abejoju. Gal kažkokių 10-15 minučių varom namo. Čia viskas sudėta, suruošta, mano patalai ir viskas. Pakuojamės, važiuosim. Tai su jumis buvo kanalas Mums Kimba. Palaikinkit šį video, užprenumeruokit kanalą, na ir laukit sekančių. Iki greito.